Labas rytas, voblerį jau nutraukiau, įsikabino į dugną, dabar turiu tik tai vieną voblerį, tą giliai neriantį su garsu, gerą tą, bet jo čia naudoti turbūt be šansų, užsidėjau blizgę, tokia tigrinė, bet blizgė, šiaip jinai sunkiai 24 gramų, todėl stengiu sukti greitai, iš blizgių daugiau kažką gražesnio nelabai turiu. Turiu dar vieną mepsą baltą. Ir guminukai vėl liko. Pavadėlių irgi liko tik tais be šito vienas. Tai nežinau, dar pabandysiu su šitu pamėtyt. Jei tuščia, atrodo bus tuščia, pabandysiu tą mepsą baltą užsidinesti. Su guminukais nežinau. Su guminukais reikia liesti dugną. O čia upė iš... Ypač čia na, jis geriau nelies dugno, nes paliesi dugną, užsikabinsi ir iš karto prarasi. Dabar stok. Užsidėjau baltą. Meps. Kiekviena žvejyba Dunojų pas mane baigėsi vienodai. Nutraukimu. Traukiu voblerį, traukiu mepsą vienintelį. Liko vobleris, guminukai. Tuom šiandien žvejyba ir užsibaigė. Vilsonas prižiūri situaciją. O dabar tik tais pat kreipiu dėmesį prie Google Maps'us, kad nu va čia tas atšaka Dunojaus mažytė. O ten va pagrindinė vaga, link kur ir plaukiu. Tai čia tokia viena salelė. Ir čia na, didelė sala, ant kurio iškišulio aš ir miegojau. Tai šitos dvi salos yra Kroatijos pusė. Ir Serbijos pusė tik tais yra to va ta atšaka. Dunojaus, ten yra Serbija. O čia viskas yra Kroatijai. Tai vadinasi, nakvojau Kroatijai. Pirmą ir paskutinį kartą šitoj kelionėj. Nes dabar kelios valandos plaukimo ir viskas išplaukiu jau iš pasienio zonos. Kroatija lieka jau man už nugaros. Ir pradedu tik tai cirkuoti Serbiją. Ir kas pamažėja pabėgėlių tų pavojus. Nes pabėgėliai yra va būtent nuo čia iki link sienos. Nu tai va. Yra bonusų, yra pliusų. Varom. Hi, hello.
Nice boat. Paskutinis tiltas tarp Kroatijos ir Serbijos. Nu, štai ir viskas. Pasienis čionais baigėsi. Yra ir ženklas serbų ant kranto, kad Kroatija užsibaigė. Tuoj prizuminsim, kažkiek matosi. Va, matosi vėliava. Tai jo. Šitą va teritoriją dar yra kroatai, o čianais jau yra serbai. Čia serbai, serbai, kroatai, serbai ir tas va tiltas. Kurį praplaukiu ir buvo paskutinis tarp Serbijos ir Kroatijos. Viskas. Pradedam ir kluot tik tais Serbiją. Let's go. Maudžiau, plaukiu, plaukiu, žiūriu paviršiai, toks moliuskas, didžiulis, pusiau atsidaręs. Jau. Gal perlų rasiu. Bet šiaip sako, jeigu atsidaręs, tau nelabai gyvas, nes šiaip jeigu gyvas, tai jie visi būna užsidarę. Nežinau. Ne, metuošiai. Ir šiaip jau neklystu, tuos perlus, ten tuos moliuskus renka ten vandenynuose, ne upėse. Jei neklystu. Na, arba yra fermos, tai fermos jau gina tuos moliuskus ir tada lupa perlus ir ten jau ne po vieną užaugina tas vienas moliuskas perlo, ten po keletą gali išgvildenti. Tai tokia jau labiau einant pramonės. Vilsonas irgi sakė, mesk tą moliuską. Nu ir po ilgo laikotarpio lygumų lygumėlių padavė kalnų. Au. Padavė kalnų. Serbai. Jau šiokių tokių kalvelių yra. Kuo toliau, to bus gražiau. Ypač kai pasieksiu Iron Gate užtvankas, ten šiuose bus gražu. Nu, paskui jau Bulgarija, Rumunija vėl lygumos. Jei neklystu, tai čianais yra juodasis gandras, kuris yra įrašytas Lietuvos raudonąją knygą. Nu, jeigu aš neklystu. Man atrodo, šiandien juodasis gandras. Jeigu klystu, tai parašykit, koks šio paukštis. Yes, Sabonis basketball. Big Z. Žydrūnas Savickas. Big Z. You know, strongest man in the world also.
from Lithuania. Big Z. Big Z. Ne, a no. Sabonis basketball. Yeah. Vlade Divac, Sabonis. Yeah. Budapest. I started in Germany, in Donaueschingen. Donaueschingen. Yeah, in Germany. Cheers. And I'm going to the Black Sea. Solo. And you? You just fishing or something? Koruška. Koruška? Yeah. Čerević. Banoštar. Yeah. Begeč. City for this man. Uh-huh. Begeč. Čerević. Futog. Novi Sad. Novi Sad, yeah. Where you sleep? Before Novi Sad. Before? Before. So tomorrow in the morning I will visit Novi Sad. Aha. This strand. Yeah. Good. Ljubavno ostrovo. Pojde da ovdje spava. Best to sleep this. Hmm? Kako se kaže spavati? Sleep. Sleep here. Sleep here? Yes. No, too early. I'm planning to sleep around 7, 8 o'clock. So still, I stop here for... I know. This strand. Yeah. Koruška, Čerević. Begeč. Yeah. Strand. Yeah. Very good. Okay. Futog. Yeah. Strand. Too much people. Yeah. Novi Sad. Yeah. But before the Novi Sad, there is some small islands. So yes. I can sleep in island somewhere. 20 kilometers. They are beautiful. Right? Yeah. Yeah. Cool. Okay. Cool. How about language barrier, weißt du? Yeah. No problem. Bye-bye. Paliko mane. Servai. Trumpam sustojus, maudė. Pasiūlė vandens. Gavau vandens. Darysimės makaronus. Šį kartą su triusikais, nes šeimyną šalia yra. Šiaip tai būčiau nuoga šokęs. Jo, čia kažkaip populiarus pležas. Viena valtis priplaukė išsimaudė, dabar kita valtis priplaukė maudosi. Čia jau vieni statusi palapinė. Judesys, aš ką pavalgiau. Saulutė 28 ant pavėsio. Ten saulės bus kokie 32-34, manau. Tas įsipakuoju ir jo. Šiandien, manau, neverta lysti į Novi Sad, tą miestą, nes vis tiek reikės ten laiko ir panašiai. Tai geriau šiandien va iki jo dasiplaukti. Manau, turėčiau pasiekti jo pakraštį. Kažkur apsistosiu. O ir to ryte kokias porą valandėlių skirsiu, apeisiu. Gal pusryčius ten kažkur pavalgysiu. Vlogai kelsiu. Ir bus galima judėti link Belgrado. Tai Belgradą pasieksiu turbūt ne rytoj, o poryt. Šiandien yra rugpjūčio 20. Tai 21, 22. Jo, turbūt rugpjūčio 22 pasieksiu Belgradą ir ten 3 dienos laisvos. Pabandysiu pasidėlioti internetą, nes aš buvau biškį suklydęs. Kai man pasibaigs internetas, vienas gigas kainuos ne 7,5, o 9,70 €. Jo, 9,07 € už vieną gigą, kai pasibaigs mano gigabaitai. Tai Belgrade bandysiu kažkokią paprastą pripeidą pasiimti, kortelę, o Rumunijoje gal reikės Orange imti, ten irgi nemažai gigabaitų.
tokiam tam tarpeliui, kur aš turiu maždaug apie 10 dienų, nes man 5 gigų maždaug užtenka 3 savaitėm. Nepilnom 3 savaitėm 5 gigų, o tada lieka tas toksai laikas, kur bleba. Kur tenka brangiai labai mokėti, tai va, kad tą užpildyti laiką reikės nusipirkti Orange kortą, jaučiu. Nu, nebent kažką geriau man pasiūlys. Rašiau knygutę savo darbus, ką turiu padaryti per laisvadienį, tiksliau 3 laisvadienius. Nuo Visat mieste, ne nuo Visat, o Belgrade. O nuo Visat, tai jau truputį matosi. Tiksliau jo priemiesčiai to miesto. Tai aš dar kokį gerą pusvalandį parikluosiu. Čia jau priemiesčiai. Bet už to Vingio prasidės miestas. Ten dar į dešinį, tada į kairę. Tai noriu šiandien ryte išplaukti iš tokios vietos, kad arčiau ir greičiau pasiekčiau jį. Nes visai būtų fainai į miestą atsidurti ryte. Tai bandysim taip ir padaryti. Jau nusižiūrėjau į jachtklubą, kur galima baidarę palikti. Nežinau, kelintadienį šiandien, bet šiaip nemažai žmonių pakrantėse. Laivelių daug, bet dar kiek žinau, nes savaitgalis. Na ir visur, architektūros klasika. Visi namukai ant polių. Dėl potvinio, žinoma. Dėl potvinio, nes dinojus ir dar daugiau pakyla negu tie poliai. Bet čia atsitinka vienetiniais metais. 2006 buvo, jei neklystu, 2009 daug pakilo, 2013 daug pakilo. Vis tiek tos užtvankos taip nesuvaldo. Tokios galybės vandens. Motulė gamta prasiveržė. O Dunojus toliau laikosi apie... Nu, čia gal biški plačiau. Čia nėra kilometro. Nėra. Čia apie kokie 600 metrų. Maždaug, kiek žiūrėjau Google Maps'ose. Bet jau yra pločio. Iš dalies net pačiam azartas yra... Ko platesnė upė ir kluotų rodo, o jėga, metrai platėja, didėja upė. Pačiam savo toksai checkpoint atrodo kažkoksai, kad va, 2 kilometrų pločio upė į prairklavai ir 2 metrų pločio upė į prairklavai, nes buvo ir tokių atvejų. Jo, visko buvo. Pagalvojo, nuo pat upės pradžios gimimo iki čia, tai... Labai daug pokyčių. Ir retas irkluotojas, kaip suprantu, pradeda būtent nuo Daunaušingen irkluoti Dunojumi, nes vis tik ten yra pradžia, bet vis tik ten yra ir pati sudėtingiausia atkarpa, nu ir ne visi to imasi. Todėl buvo vieni nuo Regensburgo, kiti nuo Passau, žodžiu, nuo vidurio arba nuo pabaigos Vokietijos. O ta pradžia Vokietijos, tai būna... Tai va, tą atkarpą mažai kas ištas ir kluoti. Stumtis ir kluoti, nežinau net kaip įvardinti. Tikrinau gėlį, kad
neprasmėgčiau, bet normaliai. Normaliai. Nu, ką mes čia turim? Manau, šiandien pabūsiu blogiuku ar apsistosiu kažkieno polsevietėj. Iš psichuškės lovo. Staliukai. Čikipiki. Iškišlys. Šį planas buvo va tenais apsistoti, kai pamačiau iš tolo vietą, o galvo visai fainai. Yra liaudės, gal ir man kažkur būtų viečikė. Ir šiaip saugiau šalia kitų laivų. Bet plaukiu, žiūriu, kad kažkaip čia dar geresnė viečikė. Tai manau, labai ir nesiblaškau. Turiu, šiandien žinot, kiek turiu? Arba 49, arba 50 km surinkęs. Tai visai neblogai, turint omeny, kad pradėjau ir kluot 8 ryto, o dabar yra 6. Dabar yra 6, ar po 6. Bet neblogas laikas. Kažkur palapinę nusimėsiu, tikrai atrasiu viečikės. Ir prisiparkavimas visai patogus. Kas yra labai svarbu. Kas atrodo, nu, numesta baidarė belia kaip ir viskas. Bet žinokit, kai reikia iš to belia kaip tos visus daiktus susinešti ir po to vėl sunešti. Ir jeigu koks molis klimpi, tai vien tas sunešiojimas tiek užtrunka, žinokit, laiko, kad gali tavo tą visą kelionę vos ne kokį pusvalandžių dar nukelti toliau, nes tau reikia tiesiog labai atsargiai per molį vaikščioti ir kad neužsimuštum. O jeigu būna patogus prieimas, tai atrodo čia labai greitos daiktos susimėtai, tai tas baidarės priparkavimas iš tiesų upėje jis yra labai svarbus, nes viskas lemia koksai patogus prieimas ir visa tai ir surie tau laiką. Na štai dar pilna uždėjau medžio žievės, gavosi dūminis laužas. Dabar visi matys, kad okupavau kažkieno žemės. Jau. Jako. Rai laužiukas. Uodus atbaidys, nors ir nelabai čia yra uodų. Gera vieta. Tokia kaip ir daug medžio aplink, kur turėtų būti uodų. Bet tuo pačiu ir labai atvira ir vėjas lengvai vaikšto. Štai, čia kadangi toks iškišulys, tai vienintelė judai, kurie dar atskrenda vienas kitas, tai iš šitų brūzgynų. Vilsonui patiktų, bet Vilsonas silsis į baidariai. Na viskas, įsivakarojo, jau link pusė 9. Ir šiandien vakarieniai makaronai su tunu. Turiu tuno nusipirkęs, tai va, pakaposim. Staliukas juda. Laužiukas biškiai pagerėjo. Šlapios malkos įsidegė, tai visai not bad. Ir žiburiai užsidegė. Nais prieki kažką kasa, nes smėlio kalnai suversti. Visą laiką kažkas ūžė, burzgė. Tai panašu, kad šią naktį taip ir visą laiką ir bus tas garsas, bet baika. Dar
ne prie tokių autostradų miegojęs, tai priprasiu.